patyrėt smūgių žiaurių. Buvo skaudu žiūrėti į Alison akis, ką galėjom daryti į savo darbą, toliau čiuošti ir siekti. Bet jūs iškovojot kelialapį olimpinį. Nu, bet tai yra per mažas pasiekimas. Vat nežinau, atrodo gal kažkam per mažas. Bus trečias kartas dėl tos pilietybės, jūs jos prašysi? Kiekvienas žmogus turi ribą, kiek kas gali pagaliau priimti į ratus. Poroj tai kaip kokios vedybos. Ta chemija turi įvykti. Labai. Tu turi dirbti vien su kitu. Nu negali paimti ir dabar, ai man čia nušplukė, daryk ką nori. O tai bus vedybos? Šiandien su jumis sveikinuosi iš ypatingos ir labai gražios vietos. Vilniaus širdyje, senamiestyje įsikūrusio Adomo Galdiko muziejaus. O dabar aš noriu jums pristatyti ne ką mažiau išskirtinį ir labai talentingą pašnekovą. Tai šokėjas ant ledo Saulius Ambrulevičius. Labas, Saulius. Sveiki. Aš iš tiesų, pasakysiu nuo širdžiai ir atvirai, nesitikėjau, kad man pavyks tave pačiupti, nes kažkaip buvau įsitikinus, kad tu didesnę laiko dalį praleidi užsienyje, o ne Lietuvoje. Ar tai tiesa, ar visgi tu dažnas čia svečias? Pastarieji metai su puse dažniau apsilanku Lietuvoje, bet dažniausiai tai taip užsienyje būnu ir pastarieji metai buvo Kanadoje, prieš tai būdavo Vokietija, prieš tai Amerika, bet kur treniruotės dažniausiai, tai pavyko ištaikyti momentą. Pats esi kaunietis, ar taip, ne? Ir jau kai grįžti į Lietuvą, tai didžiąją laiką Kaunas, gali taip, man, Kaunas. Nu, ne didžiąją, bet dabar kaip pastarėjot metai, kur tenka bendradarbiauti daug su lietuviais, tai ir Klaipėda, ir Vilnius, ir Kaunas, bet visą laiką augęs, gyvenęs Kaune iki išvažiavimo. Kiek dabar jau metų tu esi šokėjas ant ledo? Jeigu šokėjas ant ledo, tai nuo 2014 vasaros, tai jau čia beveik 8 metai, o aplamai čiuožiu tai nuo 6 metų, tai jo. Didžiąją savo gyvenimo dalį. Visą beveik galima savo. O kaip apskritai vat, na, atsirado tas potraukis ledui, kas tave paskatino, kokia istorija? Kiek žinau, prasidėjo viskas, tai būtent kaip pradėjo rodyti televizijoje mūsų Povilo ir Margaritos varžybas, kiek atsimenu, nežinau, aš buvau mažas, man buvo, sakė, 4 metai ir tėvai sakė, kažkaip, žinok, kai vaikai būna, pasako, noriu, tai man turbūt irgi išslydo tas žodis iš burnos, sako, pabandyti norėm nuves, bet kiek žinau, nuo 4 iki 6 metų, sakė, sirgau, tai vat pavyko grinai pirmą kartą užlipti ant ledo, kai buvo 6. Bet mane prieš tai grūdino ten su riedučiais, tai mokėjau, nebuvo taip sunku ir iki kažkur 14 metų, gal 13 buvo tiesiog kaip, žinot, užklasinė veikla ir tiesiog patikdavo ten man su vaikais savo amžių grupę augti ir būdavo ten stovyklos, dar kokios, tai ten buvo smagu. Grinai tokį kablį pagavau, tai kai išvažiavau pirmas tokias tarptautinės varžybas, kurių buvo iš pasaulio sužiūrėjo. Ten sekėsi kaip vaikų prieš tai iki tam tikro lygio neblogai ir to gal užteko, kad mane išvežė tenai, dar padėjo, kad buvo vienintelis buhuriukas savo metuose Lietuvoj, kur dar kažkas. Vienas tada čiuožiai? Dar vienas, jo, vienas, visiškai vienas. Jo, jo, jo. Ir tada išvežiai tas pirmas buvo festivalis jaunimo ir buvo tada pasaulio čempionatas jaunimo ir išvežiai tenai ir pamačiau, kaip iš tiesų tam pasaulio tas čiuožimas atrodo jau nuo jaunimo lygio ir visai patiko. Pradėjau tada jau gaudyti kiekvieną vaizdą, tenai buvau filmavęs net ir žiūrėjau ir kaip kas daros ir studijau ir tiesiog kablys buvo nuo to. Ir visgi pasukai tai, kad šokį su pora, ar ne? Ne vienas šokį. Šokį su pora buvo labai, aš dar atsimenu, lyg užležuoju, tai turbūt savo pats prisišnekėjau, dar buvo klausę, man buvo kažkas tai 17-18 metų, oi, nesakau, tikrai šokius ant ledo neįsiu, aš čia pavienis būsiu, žinot, vienas bičas Lietuvoje, viskas gerai. Ir, žinot, laikas keitėsi taip toliau, kaip sakau, dasimušus iki tų lubų buvo labai sunku pačiam, nu, tobulėti vienam ir trūko tų specialistų žinių ir aplinkui tos visos kaip atmosferos, kur tobulėt galima, kaip sportininkų mūsų šakoj. Ir tas gal labai demotyvavo, aišku, prasidėjo tada dar kartu ir studentavimo metai ir taip toliau. Ir tiesiog nuskilo, gal sakyčiau, ten toksai kaip atsidarė dar vienas duris. 2013 metais mečiau sportą visiškai, sakau, gana, man jau nebečiuošiu. Nebečiuošiu, užteko tiesiog, nu, pats sau jaučiu tokią asmeninę kaip gėdą, kad nuvažiuoju į užsienį ir vat, tu negali su tais tobulėti. Ateini
vienas iš tavo draugų, jau jisai ten daro tau, tu kažkaip vis neprasimuši. Ir tas tiesiog buvo, kad jau viskas nenoriu, sakau, bandysiu visai kitą gyvenimo pusę imti. O ką norėjai imti, kur tu norėjai sukti? Realiai tai visą laiką buvo su sportu tas, kad norėjau studijuoti ir treniruoti, bet kartu to pačiu ir tiesiog viską išbandžiau. Tai aš ten ir restoranuose dirbau, ir už baro, ir su savo draugais ten visokias veiklos būdo visko. Tai bandžiau tiesiog normalų gyvenimą, lietuvišką, studentišką gyvenau. Nebuvo man liūdna Lietuvoje, bet va, tuo metu vis tiek toks buvo, nežinau, gal čia likimas pats nukirpė, sako, buvo šou atsirado tada šokiant ledo televizijoje ir sako, išbandžiau, ten kaip tik su pora, aš panos laikęs vieną kartą rankoje gyvenime. Į pasimatymus nebuvo, kad tu eiti Sauliau. Gavau kolegę savo, Astą Žukaitę, gavau su jie, šokiam poroje ir turim kažką. Tai man ten buvo toksai, kad nu, davai, čia bus man iššūkis ir aš tada bandau ir nieko nei mokėjom, nei ką, tai ten ir šokius kurti ir dar kažką bendrai ir pradėjai tasai. Mm-hmm. Ir per tą visą šou buvo tiesiog pastebėjimas iš vienos tenai tokios, nu, jinai buvo su manim dirbus anksčiau choreografė, jinai ten buvo su Paulu ir Margarita dirbus, jinai tokį kaip užmetė, dar mūsų buvo prezidentė, sako, gal pabandyk tu šokius. Man tada buvo 21 metai. Mm-hmm. Ir ten turbūt įmetė gerą tokią mintį mūsų, tai prezidentė Lilija Ivanovna užmetė ir jinai sako, nu pagalvosim. Ir kaip tik baigėsi tas momentas, kad aš tais metais baigiau universą, baigėsi tą šou ir kaip tik susikontaktavo su tuometinė mano trenerė, nu ne tuometinė, bet būsimąja tuometinė trenerė Marina Zujeva, kaip tik buvo partnerė, sako, yra šansas išvažiuoti į Ameriką. Tenai pabandyk. Sakau, nieko neturiu ką prarasti, prasme, man bus geros žinios, žiūrėjau tai, kad man bus geros žinios pasižiūrėti, kaip treneriai dirba už Atlanto ir atvažiuojau tenai ir buvo toksai visiškai toks, wow, sprogo galva, sakau, viską aš galiu čia mokintis ir toks atsirado iš viso. Motyvacija, ar ne? Visiškai kitokia, jo. Užsikūrė iš naujo. Bet tada šokiai ant ledo prasidėjo man ten visą kitas lapas. Taip. Aha, tai ir nuo to lapo, kurį atsivertė ar ne, pradėjo viskas rutuliotis, pradėjo tavo gyvenime atsirasti dar daugiau ledo ir partnerių ir dabartinė tavo partnerė, Alison. Taip. Ji yra amerikietė. Taip. Bet nori tapti lietuve. Nori, ta prasme, jinai... Žinot, tokia ir yra istorija, nes visi, ir jūs garantuoju klausit manęs to pačio klausimo, visi klausia, dėl ko, kaip, kas. Realiai, kai aš sustojusiu su partnerė, pas mane buvo visiškai kitokios ambicijos. Man nebuvo jokių ten, va, man čia reikia olimpiadą išorėt, aš ieškosiu su žmogaus, su kurio dirbu. Man visiškai tas buvo dzin. Aš būtent atėjau atgal į sportą, grįžau to šokius ant ledo, nes tai buvo asmeninis toks noras tobulėti, žiūrėti, ieškoti tose vandenyse kažko naujo, kad save augint ir kartu kažką parnešt į savo kraštą, kur galėčiau dalintis, nes aš žinau, kad pas mus to nėra. Kaip apskritai Alison atsirado? Tai atsirado taip, kad tuo metu, kai aš atvažiavau į Ameriką, pirmą metai buvo ir su tą partnerę, kurią prieš tai gavau, ten net nebuvo, tiesiog man buvo labai puikus progas ir aš su žmonėms sutariau visais gerai ir su tą partnerę galėjau rasti kažką tai bendro. Mhm. Ir tiesiog buvo proga tobulėti. Ir tobulėjom iki to lygio, kur pajaučiau, kad mes abu kaip pora, nu negalim tiesiog. Ir asmenybės skyrėsi, ir fiziniai gebėjimai, ir taip toliau, ir požiūris į visą tą gyvenimo pusę labai skyrėsi. Tai sakau, prasiskyrė keliai ir likti čia pasirodė tą dalį, nes jinai buvo irgi metų sportą. Aha. O jinai augusi, čiažėjo šeimoje viską ir jinai grįžo irgi su tokiu noru save tiesiog irgi. Ir nežinau, likimas ir tiesiog mes tiesiog vieną kartą, kaip mes labai geri draugai kito buvom, mes tam pradėjom bendrauti daugiau ir sakau, vai pasičiūrė, mano partnerė tuo metu buvo susitraumavus, vai sakau, pasibandom, nu kas yra, man vienam irgi nuobodo, aš jau pričiuožęs va tiekimo metų vienas, jie irgi neįdomu, pasibandom, pasičiūrėm ir tiesiog man buvo labai smagu ir su jas buvo, taip pat tos tapo, kad mūsų keliai su Anna partnerė išsiskyrė po pasaulio čempionato pirmo ir ir manęs trenerė klausė, ką toliau, sakau, nu, tai ieškot partnerės reikia. Tai jinai turėjo vieną, bet sakau, aš visai noriu su Alison pabandyti. Ir gavosi taip, kad aš grįžau tada iš Lietuvos, nes aš turėjau grįžti į Lietuvą. Grįžau iš Lietuvos atgal į Ameriką ir man trenerė kaip tik skambina, sako, klausyk, nes jinai jau turėjo prieš tai tokių išbandymų, tryoutais vadinamų. Ir jinai sako, jau vienas bičiukas toks amerikietis nori, ja, jis į mūsų irgi, aš jo draugės o nori. O dieve, kokie kompa. Aš tenai, ne, sakau, jinai sako, rašy greitai, jeigu nori turėti oficialų tryoutą, kol jos dar, žinai, nu, nepaėmė, nes jinai būtų tikrai ėvis. Ir aš jai greit, žinutę, prašau, dai susitinkam. Tai grinai kavinę nuvažiavam, sakom,
norėčiau su tavim oficialiai bent pabandyti, taip toliau ir viskas. Ir gavosi, kad savaitę praėjo, tada trenerė mūsų tokia kaip nemoga metą, sako, tai jūs kada sustosit oficialiai? Nu ir viskas, ir nuo to visą istoriją, ką dabar turim. Mhm. Bet iš tiesų, vat, kodėl Alison sutiko su tavim šokti? Jinai irgi su manim, kai sustojo prieš tai, taigi jinai mane matė vat, pirmose varžybose, kaip atrodžiau, ir jos buvo pirmas toksai, who the is this? Iš tos pusės maždaug, kad nu, visiškai, nu, aš ten žalias buvau. Ir toksai vat, pasikyti viskas, nu, ir jinai matė mano tuos, kaip aš ir su kiekvienais metais tas buvo mano toks... Vat, tobulėjimas. Nu, ne tik tobulėjimas, mano tas alkis sportui visą laiką, taip toliau. Ir aš visą laiką, kiekvien, ir dabar su ja komanda, aš visą laiką kasdien ateinu ir aš pas mane, nu, 100%. Jeigu būna ne 100, tai būna kažkas jau ne to, bet šiaip visą laiką iš tos dienos maksimum spaudžiu ir gal tas mumu ir lipo, nes jinai irgi panašiai tokia. Ir mes abu, kaip užlipa, mes abu žinom, ko norim, mes žinom, ką norim to pasiekti, ką mes norim padaryti ir iš sportinės pusės tas labai mums padeda. Tai tie dalykai yra labai svarbūs, ar ne? Vat kai tu sakai, kad na, su ta kita partnerė nepaėjo, ar ne? Nes labai nesutapo daug dalykų, tai visgi ta chemija turi įvykti. Labai. Nu, čia mes visi kalbam, kad nesvarbu šokiasi ant ledo ar kitur šokiasi, poroj tai kaip kokios vedybos. Na, prasme, jeigu tu nori, kad kažkas tau sektis, tu turi dirbti vien su kitu. Nu, negali paimti ir dabar, ai, man čia nušplaukė, daryk, ką nori. O tai bus vedybos? Ne. Ne, mes draugai geri, bet ne. Tikrai? Ne. Bet ties ta vieta nesvarbu, vis tiek yra skirtumo pas kiekvieną žmogų. Ir ant ledo tu, ant tik ant ledo ir už ledo kiekvienas turim savo gerų dienų, savo blogų dienų, savo charakterių skirtumų. Ir vien su kitu turi dirbti, jeigu nori, kad kažkas tai pavyktų. Jeigu nenori, ta prasme, jeigu nepavyksta, reiškia, pakankamai nenori. Tai vis tiek vadinasi, tai yra darbas, santykiai. Ar ne iš tiesų labai panašu kaip poroje, kaip santuokoje, kaip įprastuose santykiuose. Tai čia lygiai taip pat reikia dirbti, stengti žiūrėti į vieną tašką, ar ne? Bet na, yra taip, kad labai mėgsta žmonės suporuoti, kas yra paroje, ar ne? Ar tai būtų dainininkai, ar tai būtų šokėjai ant ledo, ar kas tik nori. Tai vat sakai, kad jūs esat tiesiog labai geri draugai. Bet neužsimezga va tas kažkoks per ilgą laiką, tas šiltas kažkoks kontaktas. Nežinau, čia kaip neperžengt pavyzdžiui tos ribos, jeigu nenori įsimylėti. Čia nežinau, kaip jau dabar paaiškinti, bet šito vieto yra tiesiog, aš skaityčiau profesionalumas. Ta prasme, yra dalykas, dėl kurio visi mes dirbam, ir esi vienas kitam, nu, nori kažko tai iš to pasiekti. Ir tu žinai, kad tokie dalykai gali tau kaip ir kliuvinys būti, nežinau. Ir jie taip, nežinau, pasyviai, netiesiogiai galvoja, tiesiog mums įsidėlioja taip, kad, nu, gal ir tiesiog nereikia, nežinau, šito vieto aš negaliu tiksliai atsakyti, bet tiesiog mes kaip draugai labai geri, ta prasme, sutarėm tiek, kad mums gal to ir užtenka, nežinau, mes ir abu ir kitas poras turim ir viskas taip toliau ir mums... Ai, tai jūs turite antras poras? Turim, nu, bet viskas žinot, keičiai, bet turim, viskas ok, bet šitoj vietoj tiesiog niekados nebuvo tokio, kad... Aha. Gal tiesiog apskritai susistatėt tokį, kaip čia pasakyti, tą santykį, kad kaip brolis ir sesė, pavyzdžiui. Kartais atrodo, kad panašiai, jo, nes ta prasme, aš ją matau daugiau negu savo šeimą. Mes ir būtų dalinamės dažnai ir taip toliau, ir visas varžybas, ir visas treniruotės, nu, tu norite iki vakaros nesu to pačiu žmogum. Nu, tai kartais būna, kad jau va, viskas, gal tai mes grįžtam namo kartais ir taip aproduryje, viskas, ir skirtingi kraštai, ir viskas, daryk, ką tu nori, nebekvaršin galvos, kartais iš viso, jinai, arba aš išvarom ir savaitgalį kitur, tai, nu, žodžiu. Sugebėjom ras laiko savo, nes čia reikia, bet norėjau klausti, ar iš tikrųjų lieka to laiko asmeninio savo ir savo asmeniniam gyvenimui, be ledo, be partnerės, be trenerių? Lieka, aišku, sunkiau, tikrai sunkiau dėl to, nes tai yra pagrindinė gyvenimo dalis, tu visą laiką praleidi, jeigu ne ant ledo, tai ant žemės kažkur kitur aplinkų ledą viskas vyksta, tai tenai kokie ten šokių pamokas, fizinis rengimas, aktoriniai dar kas nors, viskas susideda bendrai, kad aplinkui tą bendrą tikslą. Tai mūsų diena užpildyta būna tarp 8-10 valandų vien tik tai tas, o po to grįžti namo, tai tik tai lieka pavalgyti ir eit miegoti viskas. O savaitgalį? O savaitgalį tai jau tada susidėlioji. Priklauso irgi nuo grafiko būdo, pavyzdžiui, Vokietijoje mes gyvenom, tai būdavo slenkantis grafikas. Nu, mes jiems su treneriais kapojomės, kad ne, viskas, mums
šeštadienis, sekmadienis kaip šventa, turi būti laisva. Tai išsikavojom, bet nu, mes taip įprato dirbti, kad jau šeštadienis, sekmadienis, tai aplinkui viską, o penktadienį baigėsi treniruotė ir visa ta dėžė, kur sakom, su sportu ją į šoną paslinkė ir viskas, prasideda kitas asmeninis gyvenimas. Tai vat, čia kas iš to viso sporto, ką išmokom labiausiai, man asmeniškai, tai tas skirstimas. Kad to prasme nemaišai nieko, nes vat, kaip tu klausi, irgi asmeninis gyvenimas, taip toliau, jeigu pradedi maišyti vien su kitu, kažkur prasidės vat, ta trintis, chaosas, ta energija ne ta, kur turi būti. Jeigu neklystu, šią vasarą minėsi 30-metį. Taip. Jubiliejus ja, pirmas ja, toks. Ja. Ką galvoji apie tą 30-metį? Nežinau, buvo iš pradžių toks, žinot, 30, o dėdas daraisi, bet po to, man labai mes dabar kaip tik kalbėjom su kolega iš Kanados, jisai Danas, bet jisai jau iš Kanadą čiuožė, jisai, mes kalbam, o 30 bus, jo, sakau, ir išgirdo, jisai sako, eik, sako, žinok, 30 tas pas, kai 20 tik su daugiau pinigų. Tai, taip ir yra. Tai gal ir panašiai, nežinau, nu, mes sporte neuždirba milijonų, tai negaliu sakyti, kad pinigų daug, bet ta prasme, iš tos pusės gal tiesiog galiu pasakyti, tiesiog gal daugiau patirties yra. Brandos, ar brandos, ne, patirties, jo. Jeigu manęs paklausime tokio pat klausimo, kai man 20 su jo, tai vėjai. O 30 jau yra šis tas, ar ne? Jau šioks toks bagažas yra, kurio gali remti. Bet. O pagalvoji, pavyzdžiui, apie tokį dalyką kaip šeima? Aišku, pagalvoji, ypatingai grįžti Lietuvoje ir visi tavo draugai prasidėjo vedybos, vaikai, namai, o tu sėdi, aš toliau savo tvizlus ant ledo darau. Tai va, tik tos, aišku, pagalvoji ir visą laiką sėdi ir galvoji toksai, žinot, tai, kaip sakom, užpakalis dega, galvoji, kad kažką reikia daryti. Bet iš kitos pusės dėl to ir grįžau į sportą, nes nu, norėjai kažką pasiekti ir šansas yra dabar. Jeigu kažkas tosi čia pasidarysi ir tą šeimą ir kažką kursės kitų, nu, nebus to šanso atgal, tai va, bijau gailėtis. Nenoriu gailėtis to momento, kurį va, dabar turi ir kuriuo tu naudojasi tuo šansu ir po to, kad jį kažkaip paleist. Nes po to tikrai nebus. O iki kiek vat, maždaug yra tas amžiaus limitas, šiaip jau, aš nežinau, ar jis yra, tu man pasakyk, bet jau ta karjera iki kiek maždaug dažniausiai? Na, šokiuose tai jį biški ilgiau, vis tik ant ledo žmonės ir 3-4, va, pavyzdžiui, mūsų Povilas Surita, jie 36 dar olimpinėse dalyvavo. Jie dabar dar čiuožia, jie 50 jie dar čiuožia, tai čia yra labai daug ko galvoji. O ta tavo antroji pusė, tavo mylimas žmogus, ar jisai nusiteikęs, pavyzdžiui, vat, laukti, kadagi čia tau suskambės varpelis ir tai kada būsi pasirengęs? Visą laiką ir kalbam. Aš ir jai minėjau, sakiau, kad nu, jinai supranta, dėl to labai dėkinga supranta, kad gyvenimas yra pas mane visiškam vataifa. Ypatingi pasarėjai 2 metai buvo, kur COVID-as nežinai, ką sakyt, kas bus už savaitės, o čia žiūrėti į mėnesį, kas toliau. Tai šito vieto aš dėkingas, kad labai žmogų turiu, kuris lankstus ir šito vieto pats tą labai aiškiai supranta. Ir iš Lietuvos? Taip, taip, taip. Nežinau, man Lietuvė labai visą laiką Lietuvos žmonės savi ir man kažkaip buvo bandyta prieš tai ir draugystės taip toliau būdavo su užsienietėm. Nu, ne tas pats. Sėdi, kalbi ir galvoji, vertėjaujasi dar kažkas, kažką ne to, nes, nu, nesavo, nežinau. Aha. Bet čia gal mano koks durnumas galvoja. Bet žmogus, kaip suprantu, ne iš sporto pasaulio, ne, oi, ne iš ledo pasaulio. Bet labai įdomiasi, tai va šito vietoj įdomu irgi. Ir atvažiavo, nes jį pirmą kartą palaikyti varžybose gyvai. Nu, fainai, turėt savo žmogų, kuris tavo už tavo kampo visą laiką. Va, va, tai va. O gal jau susižadėjęs? Ne. Dar kol kas neskubam. Neskubam. Kol kas jo. Tai iš tiesų, kalbant apie jūsų su Alison, ar ne, porą patyrėt smūgių žiaurių. Ir ne vieną, ar ne? Taip, jo. Tai skaudžiausias tas turbūt momentas įvyko šiais metais. Vienas skaudžiausių. Čia dar neseniai ir jie buvo klausti manęs ir ypatinga, kai dabar su treneriais dar kalbėjom, nes nu, atėjo vis tiek tas ciklas baigėsi, kur 4 metai tas olimpinis ciklas vadinamas, jisai baigėsi. Ką darysi toliau, sako, bet nu, mes norėtume, kad jūs čiuoštume toliau, nes jūs dar galit. Ta prasme, jie matė daug potencialo ir sako, jeigu Lietuva nenorės, mes žinom, kad net ir šalys bus kitas, kurios labai mielai jūs priglaus ir taip toliau. Aišku, jis skamba labai iš vienos pusės, taip, o, vėlioja, čia taip toliau, nu, bet iš kitos pusės.
gerai, mums ir su Lietuva, man ypatingai, aš Lietuvą mylinti žmogus ir taip toliau sakau, nu, mes nieko neturim, kodėl dabar turiu čia dėl kažkokių tai tokių nesančių asmeninių ambicijų eiti ir kažkokią šalį kitų čiuošti. Ir Alis man pati pasakė, man Lietuva irgi gerai. Man Lietuva labai smagu ir aš čiuožiu ir susipažinau su žmonėmis, mano visą ratą žmonių aplinkui viskas. Nu, jinai labai lipo šitoje šalyje ir sako, man viskas gerai. Ir ypatingai buvo tas pokalbis, kai vat, nesuteikė pirmą kartą, tada antrą kartą. Ir sakau, Alis, aš pilnai tave suprasiu, jeigu tu nori viską, sakau. Man jau pačiam jau sėdi, sakau tokie, nes nu, tu sėdi, atrodo, tavis tiek dirbi, viską paima ir lengvai taip nurašo, kad čia nieko nepadarė. Bet, Saulė, tu man gali pasakyti, vat, pavyzdžiui, ar jūs konkrečiai žinot argumentus, ar su jumis kažkas gyvai kalbėjosi, ar jūs turėjot progą tam pačiam prezidentui pasakyti? Su gyvais pakalbėjimais nelabai buvo, ta prasme, tiesiog, nežinau. Jūs neprileido prie prezidento? Nu, kiek aš žinau, kiek buvo bandyta, kad, nu, aš klausiu, ar įmanoma būtų, bet, nu, labai buvo sunku su jais susisiekti tuo metu, tai nežinau. Bet ne, kad asmeniškai su mumis taip toliau būtų kalbėta, nieko visiškai nebuvo, tik tai buvo po to atsakymas iš karto laiškė, kad vėl. Neužskaitom tokių, negalim priskirti, kad tai laimėjimas Lietuvai, taip toliau. Nežinau. Čia iš kitos pusės žiūrint, aš nežinau, ar tai čia prieš teisinis, ar tai čia yra principinis, ambicinis dalykas. Aš nežinau šitą vietą, negaliu komentuoti. Čia patys žmonės, kurie priėmė sprendimus, gali sakyti. Mes tik tai ką galėjom daryti, tai savo darbą, toliau čiuošti ir siekti. Bet jūs iškovojot kelialapį olimpinį. Nu, bet... Tai yra mes, per mažas pasiekimas? Vat nežinau, atrodo, gal kažkam per mažas. Mes ką galėjom, sakau, mes tą padarėme, žinom. Mum tai turbūt iš tiesų palyginus su kitom sporto šakom, kur niekas nedalina šalį kvotų, o tu turi pats eiti iškovot, būt tarp 20 pasaulyje stipriausių, kad gaut tą kvotą. Po to, jeigu negauni, tos turi dar išvažiuoti papildomą šansą, turi, bet irgi tarp top 6, o ten porų, va tiek. Nu, mum yra žymiai sunkiau tą iškovot, bet, nu, tikrai aš suprantu, kad Lietuvoje sunku tai suprasti, tai vertinti dėl to, nes yra nepopuliari sporto šaka. Tau tai būtų buvusios pirmos šeimos olimpijos? Man tai jo, man pirmos, jo. Tai, nu, negavau šanso aš. Dėl to labiausiai tai iš tiesų man buvo skaudu žiūrėti į Alison akis, nes jinai buvo, bet jinai pirmą kartą man pasakė po to, kad aš norėjau, kad tu išvažiuotum ir aš norėjau išvažiuoti su šalim, kur man patinka už ją atstovauti. Tai va, tas va gal buvo ir skaudžiausia, ne dėl to, kad kaip ir būtent, kai sustojome į porą, nebuvo tai, kad mes čiuožėm vien dėl to, kad kažkokiu tai... Tai buvo kaip labai žmogiškas dalykas. Mes viens su kitu bendravom labai draugiškai ir mes abu kaip žmonės viens kitą supratom ir tiesiog siekėm būt geresnėms asmenybėms, ne tik sportininkais, bet ir asmenybėms sporto dėka. Ir to dalinti su kitais. Ypatingai po šito Europos čempionato buvo, kad mes oro uoste į Taliną važiuojom, jau atvažiavom, tai nežinau, ten vėlyvas vakaras buvo, taip toliau. Ir mes sutikom lietuvių žmonių oro uoste, kurie ateina prie mūsų, pačiam oro uoste, atsistoja ir sako, dėkojom, žiauriai fan, mes dėl jūsų atskridom. Čia buvo man didžiausias laimėjimas, sakau, vaikai su tom olimpinėm, sakau, va, čia va, man laimėjimas buvo. Tu gauni iš kitų šalių įvertinimą, kad wow, tai yra pasiekimas, ypatingai iš mažos šalies, ne iš kokios Amerikos, kad iškovoji, bet mažos šalies, žmonės visi ateina tau sveikina, taip toliau tu grįžti Lietuvoje ir tai čia nelaimėjimo šaliai. Tai maždaug tos iki šlapių skudurų atrodo maždaug, nu, tai va čia buvo labai tas toks va, skaudžiausias dalykas. O olimpinės yra varžybos, ta prasme, dar vienas, kurios buvo tiesiog šansas dar vienas parodyti visam pasauliu, kas yra Lietuva, kas yra joje žmonės ir tą energetiką visą perteikti taip toliau. Ką norėtum va dabar Sauliau perduot prezidentui? Nežinau, tiesiog... Gal aplamai, ne žmogui čia sakysiu, o aplamai visiems sakyčiau, kad prieš imant kai kuriuos sprendimus gal pasidomėt plačiau, nebijot asmeniškai pabendraut, vis tik mes esam maža tauta, mūsų mažai žmonių ir manau esam gana sukalbami žmonės, kodėl negalima paimti ir pabandyti asmeniškai to paklausti. Nu vis tiek bendradarbiavom visi kartu ir... Čia aplamai tiesiog kalbu ir va to trūkumas, gal dažniausiai būna tiesiog bendravimo. Principai pas visus gali būti, bet galima ir visi bendrai kažką spręsti. Bet nuoskauda visgi tu... Nu man va tasai... Toks nuoskauda, kaip čia galima sakyti. Nu tiesiog, nu, vienas gyvenimo etapas, kur
gavosi kaip gavosi, jeigu ant to dabar sėdėsi, verksi, tai niekas ir neįs po to, labai bus depresinga visas tas kam. Jo labiau, kad ir eina, ar ne, nes kovo galegi jūs iškovojot pasaulio čempionate 10 vietą, jūs pakliuvot į 10, tai čia vėlgi turbūt jums abiems su Alison yra big dalykas. Ne, tai mums tai buvo toksai, mes žinom, kad mes galim. Ir net nesitikėjom, kad mums pavyks vat, būtent šį sezoną tai padaryti. Mes galvom, čia būtų buvo vos ne kitų metų toks tikslas pabandyti, iškovoti, susidėliojo pasaulinė situacija tokia kaip yra, bet toksai vis tiek buvo vertinimas, nes tų visų sportininkų labai daug, tas lygis sporto kilęs taip ir mes nekalvom, kad mums pavyks, bet vat, mes sugebėjom, ypatingai žinant mūsų tą istoriją, nuo ko aš pradėjau, nuo ko jinai pradėjo, kad mums pavyko vat, taip, tarp elito atsidūr ir sugebėt va dabar va top 10 papuolti. Realiai po Povilo Ritos mes pirma pora, kuri papuolė. Ypatingai psichologiškai buvo tas tarpas po Europos ir pasaulio, tas olimpinės žiūrėti ir toliau tikrai buvo sunku. Ten dvi savaitės dar ir sveikatos, ten buvo problemų. Bet po to susėdi, susikalbėjom, susižiūrėjom, sakau, kaip prioritetai, kas taip toliau. Tiesiog padėjo mūsų visa ta aplinka, kur dirbom su treneriais. Padėjo mūsų tas asmeninis nusiteikim jo ir toksai buvo tiesiog ir padėjo labai sportininkai kiti. Na gerai, Sauliau, bet su Alison kalbėjot, bus trečias kartas dėl tos pilietybės, jūs jos prašysit? Žinau, kad yra žmonių, kurie nori, kad mes prašytumėm ir ypatingai mūsų prezidentė labai nori, nes jai tai yra tiesiog Vanagienė, taip? Jinai nori, kad būtų teisingumas, jinai žmogus savais keliais bando O ko jūs norit? O mes norim tiesiog tobulėti ir mes norim tiesiog parodyti, kad pas mus vis tik įmanoma su tuom, ką turim ir taip įrankiais, kad mes galim parodyti ir kas esam patys kaip sportin, kaip asmenybės perteikti ir kartu parodyti, kad ir tokia šalis kaip Lietuva egzistuoja. Tai Alison nori toliau šokti su tavim? Jo, ne, mes toliau, kalbėjom. Atstovauti Lietuvą? Jo, ne, tai, jo. Ne, tai nėra, kad vat štai po šito pilietybės antro karto nesėkmingo, jinai pasakė, kad žinai, aš gal grįžtu į Ameriką ir mes jau čia ne, mes, aš su ja turėjau labai rimtą pokalbį, tada kai pirmą kartą atsakė, mes tada vasarą, kai sužinom, prieš vasarą tenai. Taip. Ir aš tada turėjau pilną, sakau, pati matai kaip yra, sakau, kaip tu žiūri, kaip tu galvoji, taip toliau. Ir pradžiai buvo tasai, dar sako, nežinau, nes, nu, aišku, buvo tasai emocinis tas šokas. Ja. Po to, praėjo kažkiek laiko, sako, ne, sako, vis tik grįžau kartu į sportą, nes man patinka su tavim, sako, poroj čiuošti ir patinka mums bendrai tobulėti. Ir žiūrėt, kas bus toliau, sako, ne, nu, aš čiuošiu toliau. Tu prasme, tas tai taip skaudu bus ir mes kas kart visą laiką tą praėjom ir po antro to. Ir po antro reikėjo tik tai momentoje, jinai ten išvažiavom, taip abiškai atsiskyrėm, tada grįžom, apsikalbėjom ir ne, sako, nu, labai padėjo ir ta, kad pakeitėm aplinką pas naujus trenerius, pas naujus žmonės ir kur sako, kad, nu, jūs dar galit visai daug ko pasiekti ir šitam sportui ir ta prasme jau siekiam, bet jūs dar tik tai vat pradėjot kasyti. Dabar ir jūs laimėjimų turit dar solidesnių, dar pasiekimų aukštesnių, ar ne? Ir Alison iš tiesų labai stengiasi ir ten mokos lietuvių kalbos, ar ne? Ir ji tikrai labai daug deda pastangų. Žinot, bet paklausiu aš jūsų klausimą, kas jums yra vat šalies atstovas? Vat jeigu vat pamatot lietuvį, ar tai žmogus, kuris lietuviškai kalba, ar tai žmogus, kuris kažką tai perteikia, kažkokią tai kultūrą, kažko tai, vat, mes esam lietuviai, nuvažiuoju prancūzų, mes vat, matom, prancūzas yra. Kas vat, pat perteikia tą vat, visą žmogiškumą iš tos vat, kultūros? Ir aš neskaitau, kad žmogus tai kažkokis vat, turi, vat, atitinka tai lape, tai tokius dalykus, tai yra nerašyti dalykai. Ir tu tai supranti, kai bendrauji su žmogum, kuris vat, yra vat, tos vat, kultūros dalis. Ir dėl ko aš sakau, kad Alison yra viena iš didesnių lietuvių negu net kai kurie lietuviai, dėl to nes jinai sugėrė visą tą klubą ir jinai pati tokia tapo. To prasme, jinai bendrauja, vat, kiek mano draugų taip toliau, mano ir ana partnerė pažinojo, sako, va taip, visi nuo pirmo žodžio kažkaip su jo bendrauja ir jinai tą visą gerą, tą visą kultūrą, jinai tokių dalykų, jis žino, kur atrodo Lietuvoje. To prasme, pats, jinai pati grįžus, aš vat, atvažiuojam pas mane namuose, jinai gyvena. Sako, aš važiuoju, va čia vat, noriu nuvažiuoti ten. Jeigu čia, jeigu kažkam tas yra žmogus
Lietuvos žmogus yra tas, kuris tik lietuvių kalbą kalba, reiškia, man, bet jau mano nuomonė, tai yra nėra žmogus, tai tiesiog žmogus, kuris moka kalbą. Tai dabar kitos žiemos olimpinės žaidynės bus po 4 metų, ar ne? Jos vyks berods Italijoje, jei ne? Taip, taip, Italijoje. Norėtumėt ten dalyvauti? 4 metai, jau man reikia priprasti, pirmas dalykas, jau žiūrėti į mėnesį ir du, kas bus, jau dabar žiūriu metus, tai jeigu jausim, kad galim taip toliau, tai kodėl ne? Mhm. Bet, nu, supraskit, yra, kiekvienas žmogus turi ribą, kiek kas gali pagaliau priimti į ratus, tai vat. O kokia tavo riba? Kol kas labai fizinė ir labai motyvacinė, iš tos pusės, kai jaučiu, kad dar kažkas kūrybinės, tai yra labai didelis kūrybinis procesas, ne tik fizinis. Man svarbu, kad mus pamatytų Lietuvos žmonės, jog yra ne vien tik tai viena ar dvi sporto šakos. Tai vis tik mes jų turim daug ir tikrai turim daug talentingų žmonių skirtingose sporto šakose, kur gaila, kad dėmesio negauna taip. Tiek pat ir olimpinių ir paralimpinių žaidynių dalyvių yra tikrai daug, kur mes darom tų pasiekimų ir tiesiog dėmesio negaunam tiek, kiek norėtųsi. Su jumis sėdžiu kalbu, kad yra būtent dėl to, kad savo sporto šakos kažką Na tikrai pasiekėm. Šiandien tu, Sauliu, esi ir tu, ir Alison, jūs esate tikrai labai ryškus ir labai atraktyvus dailiojo čiuožimo ambasadoriai, ar ne? Ir aš labai labai džiaugiuosi, kad mums pavyko pasikalbėti ir susitikti. Ir pabaigai gal toksai, ar jau pagalvojai, ką veiksi gyvenime, kai nebečiuoši ant ledo? Kiekvieną dieną galvoji. Tai prasme, jo, kiekvieną dieną galvoji, ką tu veiksi po to ir tu dėl to ir tu iš dalies ir žiūri, bet su sportu savo šitu kažkiek tikrai liksiu, ar tai treniruosiu, ar tai kažką kitą veiksis, vis liks mano gyvenimo dalim visą laiką. Vilniaus senamiestė įsikūręs naujas unikalus Adomo Galdiko muziejus kviečia žymiausio po Čiurlionio lietuvių dailininko Adomo Galdiko kūrybą pažinti per patyrimą. Įprastai muziejus esame įpratę eiti apžiūrėti meno kūrinių. O šis muziejus kviečia meną ne pamatyti, bet patirti. Čia su kūriniais susipažįstama patyriminių edukacijų metu, kurias lydi miško garsai ir kvapai. Tai laikas, prilygstantis meditacijai, skirtas mūsų sielai ir galimybė atstatyti emocinę sveikatą tokiu neramiu metu. Unikali muziejaus erdvė yra laimėjusi geriausio interjero dizaino apdovanojimą. Muziejus kviečia apsilankyti kiekvieną, ieškantys skirtinių ir kokybiškų patyrimų.